Sveiki, su jumis teisininkė Rūta iš teisinio konsultacija.lt. Jau kurį laiką vis kalbu apie duomenų apsaugą ir vienam iš jūsų kilo klausimas, kas yra tas duomenų apsaugos pareigūnas ir kam jį turėti yra privaloma. Duomenų apsaugos pareigūnas tai yra asmuo atsakingas už duomenų apsaugą jūsų įmonėje ar įstaigoje. Ir duomenų apsaugos pareigūnas tiesiog turėtų stebėti, kaip yra laikomasi duomenų saugumo reikalavimų, turėtų konsultuoti visus darbuotojus duomenų saugumo klausimais, turėtų mokyti darbuotojus, vykdyti mokymus vidinius, kalbėti, kas yra asmens duomenys, kaip mes turime juos saugoti, kokiu priemoniu imtis, ką daryti galima, ko daryti negalima. Taip pat duomenų apsaugos pareigūnas yra kontaktinis asmuo priežiūros institucijai, tai yra valstybiniai duomenų apsaugos inspekcijai. Ir turėti ji yra privaloma tikrai ne visiems. Privaloma turėti duomenų apsaugos pareigūną yra visoms valstybinėms įstaigoms, taip pat duomenų valdytojams ir tvarkytojams, kai jų veikla yra susijusi su duomenų subjektų stebėjimu dideliu mastu, ir duomenų valdytojams bei tvarkytojams, kai jų veikla yra susijusi su specialių kategorijų asmens duomenų tvarkymu. Tai yra sveikatos priežiūros įstaigoms. Visiems kitiems duomenų apsaugos pareigūną turėti galima, tačiau tai nėra privaloma. Kas juo gali būti? Duomenų apsaugos pareigūną galite skirti tiek iš esamų darbuotojų. Svarbiausia, kad tas žmogus turėtų tam specialių žinių ir nebūtų tiesiogiai pavaldus vadovui. Taip pat galite samdyti naują žmogų, galite pirkti tokią paslaugą iš išorės ir, pavyzdžiui, sudaryti paslaugų sutartį su manimi ir tokiu atveju būčiau aš jūsų įstaigos duomenų apsaugos pareigūnė. Svarbiausia, kai jau paskirsite duomenų apsaugos pareigūną, nepamirškite apie tai informuoti valstybinę duomenų apsaugos inspekciją ir nurodyti jai savo duomenų apsaugos pareigūno kontaktinius duomenis. Taigi, šiandien taip trumpai, jeigu turite klausimų, kaip visada aš jų laukiu savo internetiniai svetainiai teisinėkonsultacija.lt. Taigi, rašykite, klauskite ir aš jums būtinai atsakysiu. Šiandien tiek. Prenumeruokite mano YouTube kanalą ir iki.